Labas visiems, esu Virginijus. Kągi, trumpai drūtai, daug neįsiplėčiant, šiandien aptarsime, užduosiu Evgenijui antrą jūsų prieštaravimą, kurį atrinkome su komanda. Jis čia, žinau, kad Evgenijus jau jungiasi ir galiu iškart pasakyti, kad Evgenijus nėra matęs šitų prieštaravimų, tad net man pačiam įdomu, ar jisai atsakys jį. Kągi, Evgenijau. Taip, labas, kaip matausi, kaip girdis mane? Gerai, viskas Viskas veikia, gut, ne? viskas super. Taip. Gerai. Tvarkoj. Klausimas. Stebiu jūsų veiklą, noriu ir žinau, kad reikia šitų kursų. Na, kursų tai verslo ABC ar iš mokykla. Bet šiuo metu mane tas galvoja. Jau pusę metų tęsiasi mano skirybos, dalybos. Alimentus reikia mokėti, vos ne visa alga tam nueini. Kai išsispręstos problemos, susitvarkys piniginiai reikalai, tada ir ateisiu. Jo. Žinot, o tas nepasirašymas būtent nepasirašymas, iššaukia tą grandininę reakciją. Čia būtina iš mokykla tokiam žmogui, tokiam kaip šis žmogus, kaip uždavęs klausimą, būtina, nes jinai paruošia gyvenimui. Iš mokyklos kursas 3 mėnesius paruošia reakciją į įvykius. Nebelieka streso, lengviau spręs problemus. Nebelieka tokios iliuzijų, fantazijų, kaip turėtų būti, kokie žmonės turėtų būti, kaip turėtų atrodyti santykiai. Taigi čia mes nesimokinom to, draugai, gal reikia pradėti mokintis. Gal reikia pradėti mokintis, galų gale pradėti mokintis, o nelauk, kad va toj susitvarkysiu, va toj viskas neįsispręs nieko, nes jeigu jūs to nekeisit ne per išorę, kad nu toj vidui suvokimas, kodėl jūs atėjote tai? Kaip jūs galite būti garantuoti, kad jūs neteisite dar ir dabar va tą, ką jūs daro, sprendžiate, skirybos, ar ten vedybos, ar ten kažkokie bankrotai, iš kur jūs žinote, kad kita kaip? Žmonės masto labai keistai. Jie mano, kad jeigu aš tai patyriau praeityje, tai man padės ateityje, ne. Nes visiškai kitoks algoritmas smegenų turi veikti. Patirtis niekada nepasikartoja. Jūs turėtumėte tai žinoti. Niekada. Bet vat, mąstymo išmokti logiką jungti, išmokti matyti, jausti, ką reikia daryti, ką aš mokinu, tą gilią ezoteriką. Jis išmokina matyti vizijas. Jis išmokina matyti perspektyvą. Ką daro verslininkai, ką daro inovatoriai, jie mato, kas bus. O mes nematom, nu, nematėm, kas dabar mokinasi, jis mato, pradeda vis daugiau matyti. Todėl kaip galima nenorėti žinių, nenorėti įsiaiškinti priežasčių pasekmių dėsnius, kaip nenorėti sužinoti, ar manęs nelaukia dar prastesnė ateitis. Aš nežinau, koks šis atsakymas. Jeigu jūs to nenorit, jums nereikia niekur eiti. Ne, keista, kad jūs mane žiūrite tada. Nes aš netikiu, kad kažkas, kas nenori to žinoti, kad jūs nenorit giliai suprasti, pas jūs tik pasiteisinus, kad tai yra pinigus mokėti. A jeigu jūs mokat ne už šiaip kažką už knygutę, kurį paskaitėt romaną ir išmetėt, ne šiaip už televizorių, kurį jūs ten žiūrit, kuris sugedo po 2 metų paseno, jūs mokat už tai, kas liks su jumis visą gyvenimą. Žinios. Ar jūs suprantat, kad ant kiek svarbu turėti vairuotojo pažymėjimą visi? O aš jums išdavinu vairuotojo pažymėjimą, tik vairuot save. Save vairuot, kad nebūtų skirybų, kad nebūtų bankrotų, kad nebūtų vairuot save. Tai daug geriau negu vairuotojo pažymėjimas, nes taip mane gali ir taksistas vežioti, Uberis. O čia jūs patys save vairuot. O vėliau jūs mokinat ir kitus, savo vaikus, savo artimus. Tai verta bet kokių pinigų. Bet kokių pinigų. Jeigu jūs norite iš tikrųjų nuostabius santykius su artimais, suprasti, jūs iš tikrųjų jūs mylit. Jūs ne, jeigu jūs mylit, o aš tikiu, kad jūs mylit, jūs nepagailėsit jokių pinigų savo išmokti suprasti jos daugiau. Niekada nepagailėsit jokių pinigų. Jeigu pagailėsit, jūs meluojat. Jūs apgaudinėjat save, kad jūs mylit, kad jūs rūpinatės. Nes tai yra prasmė. Tai yra prasmė suvokti, sutvarkyti tai. Tai yra didžiausia prasmė. Ir jokių pinigų čia negalinėt paskaičiuoti. Čia ne rūbai. Čia ne telikas, čia ne automobilis, čia ne kelionė į Turkiją, kuris pamiršit ir išblūksas įdėkis po mėnesio. Čia gyvenimas. Ir jeigu jūs nenorite keisti, jeigu jūs nenorite jį įtakoti, jeigu jūs nenorite jį valdyti,
Bet jeigu jūs norite, Virginiau, įdėk landing page'ą, palik nuorodą, kur gali registruotis. Registruokitės, palikit telefoną, mokėkit iš karto, įdėk iš karto parduotuvę, padaryk gerą kainą, ateikit, ateikit, jūs nepasigailėsit, tikrai. Iš mokyklą kaip tik jums, jeigu jūs taip pačiai kryžkeliai, aš atsakysiu visus klausimus. Ten ilgas kelias, kurį aš nuo jo jums neteks eiti. Manau, kad pasimatysim. Viskas, ačiū, geras labai klausimas, ačiū komandai, ačiū Virginijau. Viskas, iki.